Sveiki visi, čia Videoman Karla ir šiandien žaidžiu Fallout 3. Wow, kur baigiam? Nice. Kiek garų daiktų čia. Tiek ir skeletą turim. Ok, kur man čia reikia, čia kažkur. Kaip armorai, jai, trimtas aš su outcast armorais. O, šie Sherlock, ką jis čia baigiau. Hunting rifle. Okay. Oh, real. Era para las menos atsargi. Yeah, boy. Būt atsargi, čia tas kelias nebereikalo, žinom, važia granata. Ok, random. Oh my god! Fox, your turn. Just stand now! Ah, it's good. Okay, who's next? Šau nulis, pavokai, man to patinkė. Šiaip čia pagalbininkas bent jau geris, negu iš Fallout 3, kai labai greit nudvėsi. Ir palieka. O, man, Prie mane! Ką aš blogą padarėjau? Nieko neatstatė, tai biškiu, kad... Man įdagiu yra čia? Čiebi bomba. Whisky. Nadžio čiebi bomba. Sensor model. Daiktas gali tik daug svertų. Ok. Blėt nagučiai. I can't see shit. Pistolietas. Kiek daug dartų. Čia, jeigu mums duoda daug materials, reiškia, tai bus kažkas rimta. Gerai, atrodo, kad nieko nėra čia. Opa, čia dar yra šansa. Laktuku. O, kulku. Magnumo, nice. What have you got on your mind? Netyčia paspaudžiu. Yes. Microfusion cells. Šitą vietą reikia ištrinėti, čia daug materials. There are times that I... The primal part of me
pulling me away. Questo è un uomo. C'è qua so che Ginklin. Эк, ту нахуй. Вот чё чувелисты. Ду чувели бы стыльтыны, бэт ямс на пэя товарке. Гранат вимсю. Агни макулка с поимкем. Эмти, эмти, зрадага неко чё нера. Сейвенам. Kažkam nepasisekė čia. Yra disklausas. Aš žinau, pasigydysiu panelės. Ok, aš panelės vieną. Savo buvoju. Ну, аж лист. Послава-ка. Аж наука здесь сейчас, мочал его, да. Так, подбега. Game's over! Я и папка тут. Ваша карта следует сейчас. Игуши? Да, позже или это изи. Окей. Ты какие ушины? We should be mindful. Yeah, probably yes. What we got in here? Tokia. Aš timpia, kai būtų visai geriau. Yes, nėra pabaisų. Ok, susaivinam. Full life. Fuck, yes. Ok. Atsijimtų, vada nieko čia. Ar to dėmesio? Aš įdomu, buvau per pastatas, kai žinai. Dievus. Let's see. Let's drink alcohol. I guess not. I guess just a cruise, not a stranger. I'm probably just playing a trick. I don't know what to do here. What's the excuse? Па. Гледки тури фока сало пустите. Бек няко дарит, нали да се сложим с подара. Жори гарас по галбеникас.
da foco, aš jau būčiau čia miręs jau milijoną kartų. Galingesnės puškos. Gerai, žiūrim, ką turim. 15. What the fuck, flamer? Jesus Christ. O, gerai, laser. Mes turime, aiškia, esam netuoli. Kur jisai gali būti? Ai, man jis bus toks didelis aparatas. Dar nesam atėjo. Gerai, ką turim. Balala. Nieko gero. Kas čia gero? Fuck you. Ką žinkas, bet daug kulką. Opa. Kas čia buvo šoli? Gerai. Gal čia kokis. To negerau. Nenat. Tiketai. Sveiksis lipi. Čia dėjom kokį įstaregą, čia mažai slapto dalyką. What the fuck? Ne, čia greitai šitą kulkos taškas. Man reikės labai sneakinimo dabar. Dance training. Strange. Endurance. Aukštas. What the fuck is that? Ką čia lūbos? Aš jau kilo daugiau galim. Nešiojus. Ką mums čia? Čia kažkur? Ai. Taip. Jo, mes tiesiog keli.
tas čirškėjimas turi būti. Aš žinau, kovo tas baisus supratų. Tai, ai, mes čia ne ten atėjom. Very hard. So, where's the fuck you can find the key? Nepastebėjau ten tos zonos, kad ir neįti mano. Reik nuo į lepantą. Ok. Jau vis man buvo trakti, rali. Per šį epizodą raskim raktą. Gal šitas botas turi... Aronas. Čia raktas saugoja. You have to come out. I wanted a fight. Oh, čia geras. Oh, geras.
Oh my god, no. No. Radiation. So much radiation. Why Tesla coil? Oh. Радиация сигит. А? А, шунгер. Еще был шок радиации. Но бы стыпры. Oh, fuck me. Oh, she's not stable. Ah, she's shooting. She's not going to be. Man, that's it, man. I'm going to push you. Okay, this is interesting. How much to pay now? Let's see the fucking key. Where the fuck is the key? Alright, I'm not so good, didn't you? And here's no fucking key. Man, I guess it's just a easter egg. Ui. Sorry, guys. Okay, check this easter egg. Okay. Let's see. Let's see. Where the fuck? Check out the more arba mes tiesiog, žinai, apėjom aplinkui. Ha, turiu tai išjungti. About
Čia kažkaip išjungt teleką, nes mato to pačio tą daiktą, kai jis tai yra. Išjungti teleką. Mes iš pračio išeisim čia. Ai, va, mes galėjom taip šortą tą padaryti iš kart čia. Tai kodėl neina išjungti ar lietu? O, man regis, kad... Yra. Ir pagal mano teoriją mes turime jungti. Išjungsime elektros, aš tai niekaip nepateksiu. O čia kažkas buvo. Alien power cells? Oh my god, it's OP as fuck. Alien power cells? Why the fuck alien? Ai, čia ateivių modeliukai, what the fuck? Gyvas intriguotas. Nu ja, dar pat trinėsime, bet... Jeigu žinai, saivinsiu ir perlaudinsiu. Negaliu tu nuveikti. O, mes dabar čia išjungsim, čia taip elektrą. Yes. Powering down, yes. Šalau, kad žinai, ten visi šoks iš kart mirs. Iš kur čia powers? Ateivių powers, savo susitūrė. Jau turi gauti ginklą, bet... Vien čia visai yra kažkur čia. Čia išėjimas per aną pusę. O, okei. Yes. Bet, manau, šiam epizodui pakaks. Taigi čia buvo video Mario Carlo ir sutiksim kitam video. Bye, peace out.